Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė, Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mindaugai, kaip pačiam atrodo, kas įvyko, kodėl taip sunkiai baigėsi čempionatas? Nežinau, sunku pasakyti. Taip ir tada sako, neįsivaizduoju, sunku pasakyti. Latvija atėjo kautis, atsikeršė turbūt už tą pralaimėjimą, mes turbūt atėjom, nežinau, pasižiūrėti ir tiek, nežinau, ką pasakyti. Kada pradėjot jūs, kad viskas, sakykim, slysta jau iš pokojų? Realiai visą laiką atrodo tik ten iki pat, ne iki pat galo, bet kol tas rezultatas adekvatus, bet nuo pat pradžių matėsi, kad, sakau, jie atėjo kautis, pasiruošė daug kiekvieną centimetrą, pažiūrėkit, visi kamaliai, kurie buvo neaiškus, visi buvo jų. Ir čia absoliučiai pradedant žaidėjais, baigiant visais šiandien, manau, apsišiukšlinom. Čempionatas atrodo tikrai toks smagus, neblogas. Bet vat, su vienom rungtynėm gali grįžti namo dabar tik tai nuleidęs galvą. Galiausiai be trijų žaidėjų baigėte šias rungtynes. Kiek tai apsunkino visą situaciją ir kaip reagavote į Igno traumą? Tokia jau rimtesnė atrodo. Aš nežinau, ar tiek rimta. Rimta? Nu, tai žiauriai gaila. Paskutinėse, tokiose rungtynėse, tai visą čempionatą jisai, sakyčiau, nuostabiai žaidė. Tikrai, manau, kad čia nežiūrint šių rungtynių, kalbant tik apie Igną, aš manau, kad daug ką darė jisai čia, to, ko net nedaro Žalgiris. Čia buvo tikrai jo, sakyčiau, viena geriausių versijų, kiek aš esu matęs, kas liečia visą žaidimą, tiek jo pačio, tiek tiek komandinį. Tai čia kalbant apie Igną, kad sakant į klausimą, ar trūko tų trijų žaidėjų, trūko, bet čia net tame esmė mūsų pralaimėjimo. Patys išėjom, prisidarėm gėdus ir ekskiuzų čia neįmanoma rasti nei vieno. Ir per ilgą pertrauką kažkas sako, kad treneris rūbinėjo? Ne, mes sako, čia normalu. Bet sakau, mes nesam tą komandą, kur reikia čia kažkokių sparnuotojų frazių. Visi turėjom būti Alkanilis, turėjom žaisti, bet nežinau, žinau, ką pasakyti. Jeigu nežiūrinti šias rungtynes, o žiūrinti šešias pergalės iš aštuonių, kaip galima visą čempionatą vertinti? Blemba, nu, taip atrodo, tas skaičius kaip ir neblogas, ne? Nes netgi ir trečia vieta bus su dviem pralaimėjimais, ketvirta bus su trim pralaimėjimais, bet aš sakau, čia nežinau, palyginčiau, kai vyksta jūs nors vakarėlis, visiems smagu ir ant galo kažkas susimušo. Tai va čia mūsų rungtynės ir tas visas čempionatas, atrodo viskas gerai eina, net ir po pralaimėjimo serbam atsigaunam, nukalam slovėnus. Ir va čia dabar tos, ta tokia, kur gali tik tai vieną žodžią, apibūdinti gėdą. Ko tos žmonės pasidėjo, kas tai kaip priešas? Nu, mūsų pačių. Aš žinau, čia visi, pažiūrėkit, nei vienas žaidėjas čia nebuvo, kad nugriūtų, kad duotų, klemą, kai atsilikinėjai 30 taškų, man atrodo, bent sukovot, pavyzdžiui, kai Latvija gaudinėjo nuo mūsų tenais 30-40, taip ėjo, tai beveik kokį muštynių vėjo. Mes to šiandien nedarėm. Jūsų susidarė įspūdis, kad ir Luka Banki buvo paruošęs labai neblogą planą prieš Lietuvos rinktinę, taip? Jo, aš manyčiau, mes šiek tiek tokie čia užsiliuliavę, atrodė, kad bus pakartojimas šitų rungtynių, tenai sužaidėm, be problemų jokių laimėjom. O čia jie atėjo, sakau, pradedant žaidėjais, baigiant treneriais, visi atėjo, jie geriau pasiruošė. Ir labiau norėjo laimėti. Čia viskas apie norą tokias rungtynėse. Su slovėnais mes labiau norėjom laimėti, matėt, jie tenais vieną koją žaidė, mes kovojom. Čia dabar atėjom, sakau, užmėtyt kepurėm, gavom kaulus baisiai. Žvelgiant į ateitį, kiek pozityvo duoda toks Roko Jokubaičio čempionatas ir šiandien mintių statistiškai neblogai ir prieš tai daugybė rungtynių. Gerai, čia sakau, jeigu taip žiūrint realistiškai apskritai, čia visus galima, manau, pagirti. Turbūt buvo pirma rinktinė mano karjeroje, kada visi žaidėjai buvo laimingi. Bet mačiau Martynas Gecevičius irgi ta buvo pasakę citatą, nes kad komandose būtų 12 žaidėjų laimingų, jamba neįmanoma. Vis tiek vienas nepatenkėtų žaidimo laiko, kitas rolę. Čia visi puikiai priėmė savo rolę, susitaikė su juom ir buvo gerai iki šiandien. Motyvacijos ir kitais metais į Lietuvos rinktinę užteks? Motyvacijos man tikrai netrūks, kad lygiai užtektų. Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.